Kalėdos, teisingai tu sakai, kalėdos, laukia jų visi vaikai, kalėdos, jau norim dovanų, kurgi senelis, kur kalėdų senis tau. Artėjančių kalėdų progą mes su Marilė nusprendėm padaryti gerą darbelį. Nakeisim gyvūnėlių prieglaudą, rinkam labai daug reikalingų jiems daiktų ir eisim pažiūrėti, kaip jie ten gyvena. Šunis, pažiūrėjom su katinėliais ir atidavėm jiems reikalingus daiktus. Man asmeniškai patiko labai ir manau, kad mūsų šita graži kalėdinė akcija, mes ją galbūt dar daugiau kartų kartuosim. Tai buvo labai smagu, man patiko tas vienas šuniukas, kur aš vedžiau, tas mango. Man visi gyvūnai patiko ir paliko didelį įspūdį. Visi paglostė širdį. Ir dieną padarė dar geresnį ir gražesnį, nors ir šalta laukė, bet jie tikrai sušildė mūsų širdis. Ir manau, mes dar ne vieną kartą ten apsilankysime. Taip, sušildė, nes reikėjo paskui juos lakstyti, nes jie labai tempė. Sveiki! Mes turime pasidarę daug kalėdinių dovanėlių. Ir nusprendėme jas išdalinti praeiviams. Aš tai labai laukiu kalėdų, nes kai būna kalėdos, tai visa šeima būna kartu prie vieno stalo ir pagaliau visi kartu pavalgo. O man, tai apskritai kalėdos tai yra vilnonės kojinės tokios
šiltas, šiltas ir tada, kai namai kvepia mandarinais ir kažkur šone mirkčia kalėdinės eglutės ir kai visa šeima yra kartu. O aš kalėdų labai laukiu, nes visuomet susirenka visa šeima prie didelio stalo, kur ragaujame močiutės šiltas bandeles, kurias ragaujam tik per kučias. Ir būna labai jauku ir šilta, nes visi esame kartu prie eglės, prie stalo, prie mandarinų, kurie kvepia per visus namus. Ir dar vienas labai geras kalėdų dalykas, kad po jų dienos pradeda ilgėti ir tada greičiau ateina pavasaris. Gerai, jei tik šitokios bėdos, žiema gerai, žiema būna kalėdos, žvaigždė įžiebk, juk nepaprasta, kalėdos draugų rate. Nėra džiaviniečiai, kalėdos jau čia pat. Tad ir naujieji ne už kalnų. Todėl linkime jums, broliai ir sesės. Sausų malkų, skambių dainų, neužmirštamų stovyklų, gaivaus lietaus, linksmų naktų, ilgų laiškų, šviežių mėlynių fontelių, taisyklingų rikiuočių, nuoširdžių šypsenų. Su šventėm, broliai ir sesės.